Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, turim garbų mūsų svečią, karo istoriką Valdą Rakutį, tai sveiki Valdai, tradiciškai paspauskim ranką. Sveiki. Ir aišku, šiandien bus tokia neypatingai linksma tema, bet verta preparacijos ir su skalperiu atidaryti žaizdą reikia. Kalbam apie 20 amžiaus Lietuvos ir Lenkijos santykius. Tai Valdai, nuo ko čia pradėti? Ar čia vėl kaip istorikui reikės šiek tiek pradėti nuo anksčiau, ar čia problema, kaip sakoma, užvirė 20 amžiaus pradžioj, kaip mes pradėjom būsti kaip tautinė valstybė, o Lenkai šiek tiek kitaip įsivaizdavo tą mūsų regiono būdimą? Nu, šitoj temoj, tai ko gero esminiai įvykiai vyko 19 amžiuje. 20 amžius tik tai sudarė sąlygas tom nuomonėm pasireikšti tokiam akivaizdiniam formate, o viskas brendo anksčiau ir tai susijęs su tokia, atrodo, nekalta tema, kaip tautos suvokia savo istoriją. Ir vat šitas nekaltas klausimas paskatina labai daug įvairių konfliktų, nelaimėtų karų ir visokių nelaimių, todėl kad žmonės jie tą savo praeitį truputį supaprastintai mato, taip kaip jiem yra naudinga. Ir labai dažnai paskui gaunasi taip, kad tie įvaizdžiai būna skirtingi. Ir jie priveda prie tikrų fizinių karų, kur žmonės šaudo vieni kitus ir galabė, nors tiesą sakant, nėra ko ten labai kariauti. Tai jeigu kalbėti apie lietuvių-lenkų santykius, tai yra lietuvių-lenkų santykiai, yra Lietuvos-Lenkijos santykiai ir yra dar daug tokių visokių panašių dalykų. Tai gal pradėkime nuo Lenkijos, nes mes apie Lenkiją tradiciškai mažai žinom, mums nelabai įdomu, ką ten galvoja. Tai Lenkija įsivaizduoja visiškai rimtai, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė ištirpo Lenkijoje. Lenkijoje. Ir čia yra konstanta istoriografijoje Lenkijos, kad mes ištirpom. Tai kad net ne istoriografijų žmonių mąstymė tiesiog. Kad tai yra jau toks daiktas, nu tai kaip sakykim, Teodoras Narbutas ką jis daro, jisai fiksuoja reiškia išnykusios tautos pėdsakus iš esmės. Čia jau viskas prapuolė ir dabar reikia tik tai surasti dar tos rudimentus, nu kaip kokie prūsai 16 amžiai jau nykstanti tokia tauta, tai puola ten kunigai ir pastoriai rinkti kažkokius tai duomenis, nu, tam, kad būtų galima kažką apie juos papasakoti. Tai taip atrodo visas reikalas. Jeigu mes pažiūrėsim 1830-31 metų sukilimo tekstus, tai čia ta Lietuva yra tokia Lenkijos dalis kažkokia, tai kuri ten tokia savotiška. Provincija. Ar čia tas žodis nelabai? Va čia žodis yra įdomus. Lenkai turi pavadinimą kresai. Tarp kitko labai aktualus klausimas. Ir kas yra kresai? Mūsų supratimu tai tokia provincija ir užkampis, kuris mus labai nervuoja. Nu, dabar pasakyk kauniečiui, kad tu esi Lenkijos kresas. Ne? Tai nusižeis lietuviškai. Aš girdėjau, kad ir Ryga yra Lenkijos kresas. Tai čia. Jo, o pavyzdžiui, pačių kresoviakų, kaip jie save vadina supratimu, tai čia yra kaip tik labai toks pagirtinas dalykas, nes Pilsudskis yra kažkada pasakęs, kad Lenkija tai yra tas riestainis, kur vidu yra tuščia, aplinkui yra pats pati esmė, reiškia. Nu, tai čia jis tą pristato tokiai. Tarp kitko, vakar buvo gimtadienis, man atrodo. Gali būti, aš kažkaip sunkiai su tais gimtaniais nesureikšinu gal tų dalykų. Tai faktas yra tas, kad jų supratime jau lietuvių tauta yra kaip tokia, reiškia, įsiliejusi į Lenkų tautą ir Lenkų kresą. Tauta, jo Lenkijos kresas kažkoks, tai reiškia toks okupuotas kraštas. O tas kresas, ką jisai pažodžiu tiksliai reiškia? Pakraštys. Pakraštys. Bet toj situacijoje, kaip suvokiama buvo Lenkijos, tai jeigu, sakykime, Lenkijos karalystė, nu, vis tiek kokia ten bebūtų rusiška ir prispausta, bet vis tiek jinai yra kažkokia dar Lenkija. O šitas kraštas, tai jisai toksai, nu, toks užkampinis. Nu, tai reikia įsivaizduoti aleksuotas dar Lenkijos karalystė, o jau čia jau vat, būtų jau kažkas už to. Ir visa didžiulė tokia romantinė banga nusirita. Kuri sako, kad čia yra labai įdomus dalykai, nes tai kilmės teorijai, mūsų pasakojimai apie praeitį, mūsų didieji kunigaikščiai ir kiti, jie labai tinka ir tokiu būdu jie patenka į Lenkų tautos sąmonę visiškai, mūsų pasakojimai. Per romanus, per poemas, per visokius pasakojimus, per legendas. Tai jie, žodžiu, yra įvirškinę mūsų istorijos dalis ir kaip savo. Tai jie nemano, kad mes esame tie, kurie turi tą paveldį tą kultūrą. Tai jie paveldi šitą kultūrą.
O čia kiti tai yra kažkokie tamsų žmonės, kurie nelabai ten gal ir turi tos istorinės sąmonės. Suprantat, kur skirti? Jūsų lenkai nelabai turėtų mėgti už to. Ne, jie pilnai tą priimtų už tai, kad taip ir yra. Tai jiegi mokyklos ir dabar Mickevičių mokosi. O kas yra Mickevičius? Tai va tipiškas... Lietuvaučiais namoje. Tai yra tipiškas kresoviakas, reiškia žmogus, va tos tokios kultūros, lietuviškos kultūros nešėjas lenkų kalba. Ir jam visiškai nemeta klaidos, tai labai viskas gerai, tinka. Ir štai jų tam tokiam matyme, iš kažkur atsiranda Valančius ir vat visa šita kompanija. Tai aišku, jie ką daro? Jie pirmiausia ieško, iš kur jie atsirado. Nu, tai greičiausiai yra rusų darbas. Nes rusai yra nebejotinai priešai, 19 amžiui. Su jais lenkai kariauja visoje Europoje, kur tik tai gali, kokioj revoliucijai, ten tik tai jiems jūs ten kur priima. Tai dabar, reiškia, šitie, iš kur tie atsirado, tie mužikai. Nu tai aišku, rusai specialiai, reiškia, pabandė suskaldyti Lenkiją gabalais ir todėl, reiškia, remia va tą keistą judėjimą. Už taip, nu ir tam galima surasti nemažai argumentų, čia nėra tuščias reikalas, nes iš tikrųjų, sakykime, jeigu pažiūrėtume po 63 metų sukilimą Muravjovo visą politiką, tai ne tik yra spaudos draudimas, bet yra, pavyzdžiui, lietuvių skatimas prieš Lenkus. Kodėl tos stipendijos už dyką Peterburgė atsiranda ir daug visokių kitokių dalykų, ar ten Kyjevo universitete, ar Maskvoje. Tai čia mes galim rasti ir argumentų ir negali sakyti, kad taip visai nebuvo Rusijoje. Bet atsirado tai ne iš Rusų, atsirado, matyti, iš katalikų bažnyčios kažkokios pozicijos. Nu, kaip čia pasakyti? Čia kažkuria prasme vis tiek, reiškia, Lenkai nuo lietuvių skiriasi. Ir kaip ten mes bežiūrėtume, ir charakteris truputėlį skiriasi. Tai nėra visai tas pats. Ir nors mes panašus, bet ne bet tas matys, pats. Ir patys Lenkai, nuo savęs ten vakarų Lenkai, rytų Lenkai, pietų Lenkai, ar jie nesiskiria vieni nuo kitų, ar ten toks monolitinis dalykas? Aš ne, monolitiškumo tai ten nėra. Tuo labiau, kad Lenkija labai paveikė tie padalinimai. Pas mus tai didžioji dalis teritorijos. Rusija pateko. Vieno įtako zonoje ten skirtingos. Nu, išskyrus tą Užnemonę, bet ta Užnemonė ten ilgai pabuvo, taip Rusijai. O Lenkija tai konkrečiai paveikė, tai pažiūrėjau, kur Austrijos okupaciniai zonai buvo, tai jie turėjo daugybę laisvę. Jie turėjo laisvę, jie turėjo savo universitetus, jie turėjo, galėjo laisvai kalbėti savo kalbą, rašyti. Kultūra ten klestėjo, kadangi pati Austrija, kuri vėliau vadinsis Austro-Vengrija, yra daugiatautė valstybė. Ir tas imperatorius yra virš visų. O kokioj Prūsijai, tai jie gauna, nu, Prūsijai, Vokietija, kuri paskui taps. Tai jie ten tarnauja kariuomenėje energingai ir jos paveikia visą tą civilizacinę pažangą, kokia vyksta Vokietijoje 19 amžiaus ypatingai pabaigoje. Jie persisėmė tą vokišką tvarką. Jie didžlinkiai. Tvarkingieji Lenkai. Nu, tai normalus, tokie europietiški, stiprus. Reiškia. O čia tas jau, kur Rusijos zona. Nu, tai ten pakalbėjus su tais didžlinkiais, tai sakys, ką tu, tai tengi tamsa, rytai, ten atsilykė. Nu, va, vokiškas stereotipas perina per Lenkus ir ateina Lenkų tautos vidų. Akivaizdus, reiškia, čia aš dar dabar šiais laikais esu susitikęs. Nu, savo laikais aš jau irgi net toks jaunas. Bet ypatingai jaunystė, kai daug laiko praleisdavo ten Torūnėj, toj didžiojo Lenkijoje, tai... Tai jūs ten... studijavęs esat Lenkijoje, kaip suprantu. Ir studijavęs ir čia, labai... Čia, kad žinotų auditoriją, kad jūs nekoks nors... Kaip studijavęs, doktorantūros metu, ten, kadangi tos archyvose reikėtų dirbti, ir labai stipriai draugavom tada su Torūnės universitetu. Tai mes ten dažnai būdom, nu ką, žinom, kelis kart per metus važiuodom, tai tuos žmonėsgi pažįsti, ten bendrauja įvairiais formatais, tai ten, nu, sakykime, buvo pakvietę į svečius toks, dabar pavardę sunkiai prisiminsiu, bet vyriausias bibliotekininkas Torūnės universiteto lietuvis, kuris vedė va, tą didžlinkę ir jie labai šviesų žmonės būdavo, kviesdavosi į svečius ir ten kalbėdavo. Nu, tai ten ta jo žmona jau iš didžiosios Lenkijos, tai jinai ten, nu ką, tai va, lietuviai, vat mes, tai čia tautos tokios, reiškia, o ten rytai, ten baisu, ten tragedija. Ten... Čia jie kai kalba apie ką čia? Apie Varšuvą, pavyzdžiui. Apie Varšuvą ir kas yra į rytus nuo jo. Jo, tai ten yra viskas blogai, reiškia, tai va, nes jos Vitoldas vardas, reiškia, jos vyra, tai jis jau toks vat, vakarietiškas, išsilavinęs ir taip toliau. Tai čia ne kartą aš tokius dalykus esu girdėjęs. Gdanskas, va čia Gdynė, va šitie kraštai. Tai aš ką noriu pasakyti, kad reiškia šitas matymas to savo praeities ir netgi tokie terminai, kurie šiandien Lenkijoje yra. Pavyzdžiui, ta respublika, kuri buvo ten Pilsudskio laikai, tai, jeigu taip jau mes Smetonos laikai, tai Pilsudskio, tai jie vadina antrąją respubliką. O pirmoji respublika yra abiejų tautų. Bet ką tai reiškia? Pirma, antra, reiškia čia Lenkijos respublika ir ten Lenkijos respublika.
Atarpiu, kad nenubėgtume nuo temos, aš paklausiu iš karto, nes čia įdomus, tokia teiginė sugirdėjęs, kad visgi tarpukariu Pilsudskis buvo didžiausias Lietuvos draugas, jeigu imant visą Lenkijos politinį kontekstą. Ar jūs tokio teiginį sutiktumėt? Tu štai, kas yra visiškas lietuvis. Nu, žemaitis, galim pasakyti. Tai, taip, mes kažkada kalbėjom, iš kur jis yra. Bet, ja. Tai natūralu, kad taip yra. Tai čia ir yra, kad tie žmonės, jie su savo tapatybėm pasimeta. Nes jeigu jie mums yra lenkai, tai Lenkijoje yra lietuviai. Ir jie niekur neranda to savo tapatybės, arba va tokia jų tapatybė yra. Jie turi tą vilnietišką tapatybę. Netgi yra tokia tarmė Lenkų kalboje, Vilniaus tarmė, kuri yra labai, na, tokia. Dabar kalba daug kas Vilniaus krašte, tai yra tokia artimesnė baltarusių kalba jinai. Ir lietuviškų daug žodžių ten yra. Aš galėjau minėti, kad Kauno Lenkų tarmė buvo geresnė negu Vilniaus Lenkų. Nu, artimesnė, gal taip sakyti. Geresnės jos visos vienodai geras. Tai ir tarp kitko taip ir yra. Tai aš ką noriu pasakyti, kad reiškia, kada atsiranda mūsų tautinis sąjūdis, tai jisai nebejotinai yra atmetamas iš esmės kaip kažkas tokio nesminio, nereikalingo. Ir mūsų kovos 20 amžiaus pradžioje yra ne dėl Vilniaus, kaip daug kas galvoja, bet dėl to, už kokią valstybę eina kalba. Ir kada tik tai mūsų kažką tai grupė pradeda tokio reikšmingesnio daryti, tai visą laiką yra priskiriama, kad tai svetimų jėgų darbas. Na, kitaip sakant, nustumti paraštas bando mūsų judėjimą. Nu, jisai kažkiek toks ir yra. Nu, tai reikia įsivaizduoti, jeigu vienoje pusėje yra žmonės, kurie ten tęsia tą pačią tradiciją 18 amžiaus, ir mūsų čia žmonės pasimokė rusiškose universitetuose ir ten gimė kaime, nu tai vis tiek startinės pozicijos yra skirtingos negu žmogaus, kuris gimė kunigaikščių šeimoj, ir viską turėjo, važinėjo po Europą ir taip toliau. Nu mes turim matyti tą skirtumą. Jau, man labai patinka vokiečių karių atsiminimai apie pirmo pasaulinio karo Lietuvą, kaip jie mato dvarų Lietuvą ir kaimų Lietuvą. Tai yra dvi Lietuvos, visiškai skirtingos. Tai natūralu, kad jų tai kultūrai mūsų ta pusė yra kažkokia neteisinga ir sakykime tas šaulių įkūrėjas Putvinskis, pavyzdžiui, tai tokia anomalija, kad ten visa ta, reiškia, žemaitijos bajorija ar šlėktystė, kaip reikėtų gal sakyti, tai jie atmeta kaip žmogų klaidatikį. Nu kaip taip galima pasiduoti mužikų judėjimui? Ne, toks požiūris jisai, iš viršaus yra. Ir kaip iš tos pusės pažvelgi tą istoriją, nu tai iš tikrųjų taip keistokai mūsų tas nacionalinis judėjimas atrodo. Bet tai yra... Tai yra mūsų. Bet tai yra mūsų. Nes nepaisant to, kad reiškia ta Lenkų kalba ir kultūra čia Lietuvoje labai toli yra prasismelkus, mūsų kaimų kultūroje jinai nevaidina tokio didelio vaidmens, todėl kad mes gyvenam kaimuose. Kad mūsų lietuviški kaimai yra mūsų tokios zonos, tais Rusijos okupacijos ir Lenkų dominavimo laikais, lietuviškas kaimas jisai yra kitoks. Jisai turi labai daug tokios etnografijos, labai daug žemės ūkio, labai daug tokių ryšių ir gesmių, ten bažnyčio ir visų kitų. Ir šitas pasaulis kaimų Lietuva, aš ją taip gal pavadinčiau, jinai sukuria mūsų tą valstybę, kuri gimsta. O dabar, kada gimsta, čia atskiras klausimas. 17-18 metais. O gal nuo 17 iki 23, at visas laikotarpis, aš sakyčiau, yra gimimas. Taigi mūsų konfliktas su Lenkais kaip tokiais, jisai yra istorinės sąmonės iš esmės klausimas. Netgi ne kažkokių teritorijų, nes ten apie teritorijas diskusijų jokių rimtų nebuvo. Ar buvo, pavyzdžiui, diskusijų, kur yra Lenkija ir kur yra Lietuva, ten kur nors prie Augustavo. Nėra tokio klausimo. Ne apie tai eina kalba. Eina kalba, kas yra Lietuva, kokia Lietuva čia bus. Lenkų Lietuva ar lietuvių Lietuva, o ta Lenkų Lietuva vėlgi turi keletą skirtingų tokių atmainų. Tai aš už tai norėčiau pasakyti, kad mūsų konfliktas su Lenkais buvo nulemtas 19 amžiaus tam tikrų nedidelių pakitimų istoriniai sąmonė. Nes 18 amžiui, pavyzdžiui, taip visa valstybė liaudiškai vadinama Lenkija, bet yra koronežai, yra litvinai, viskas aišku. O 19 amžiai nebėra tos skiriamosios ribos, už tai, kad valstybės nėra. Ir lietuviai labai nori būti prie Lenkijos karalystės, nes ten daugiau laisvių. Ir tokiu būdu reiškiasi, va čia ta yra problema. Nu, okay, tai tada, aišku, ten labai, va, man teko senesnį išgirsti, tarkim, paminėtus ir Giedraičius, bet iki jų dar daisim, žodžiu, kaip tokį Lenkai mato sopulį, jiems tai yra sopulį, žodžiu, bet va, užsiminėt apie tą gimimo tarpsnį 17-23.
Kodėl jis toks ilgas, tas gimimo tarpsnis? Kodėl mes negalim jo lokalizuoti kažkokioje datoje? Mes labai sureikšinom vasario 16, kaip nu, reikalinga kažkokia data. Čia tiesiog gyvuliškai reikalingas laikas kažką paminėti. Bet šiaip paėmus pati pradžia Lietuvos yra labai vėlyva, tik 17 metai. Jeigu mes pažiūrėsime Lietuvos teritoriją, kada lenkybė pradeda gimti, tai gerokai anksčiau. Nu, kaip ir startinės pozicijos yra 1904-5 metai, revoliucija. Mhm. Bet Lietuvos lenkai jie daug toli pažengę yra. Nes jau, sakykime, jau vien Pilsudskio veikla Vilniaus krašte. Suformavę dalinius jau. Jo, tai tengi socialistų ta partija, buvo Lenkų socialistų partija, bet jos karinis varnas sukūrė. Tarp kitko, tie patys žmonės, aš pasižiūrėjau, yra ir šis, tarp to karinio sparno socialistų partijos, paskui įvairių organizacijų, kurios gimsta. Prieš pirmą pasaulinį karą Lietuvoje negimsta tos organizacijos, pas juos jau gimsta. Nu, tai ten kokia nors Šaulių sąjunga, ne, Zvenzekščelcov, arba ten koks nors, sakykime, fizkultūrininkų judėjimas. O jau 12 metais atsiranda, reiškia, toksai tikrosios kovos sąjunga, ne, Zvenzekvauki činnai. Tai visai karinė organizacija, kuri tiesiog vykdo mokymus ir ruošia ateities kovom. Ir tie patys žmonės paskui 14 metais su Pilsudskiu eina į legionus. Tai tie patys žmonės. Tai va mes matom, kur jau jie anksti viską pradėjo čia, Lietuvoje, pas mus. Nes, sakykime, tas Sokol, va, tai yra tokia organizacija fizkultūrininkų. Tai šita Sokol organizacija sukuria Vytauto parką. Vytauto parkas yra va, privačios fizkultūrininkų organizacijos nusavybė, kur atsiranda mūsų šauliai. Su laika, tas faktas man labai iškalbingas, reiškia, kad bet taip įvyksta kada, tik 18-19 metų vasarą. O pas jos tie dalykai prasideda jau gerokai anksčiau. Bet ryšys tarp jų labai akivaizdus, nes, pavyzdžiui, Matas Šalčius čia mokosi mokytojų seminarijoje, kaip tik tuo metu, kai kūrėsi Sokolas Kaune. Tai ne nuo čekų nužiūrėjom, o čia va Kaune nuėjom per gatvę į kitą pusę ir matėm, kas vyksta. Ir jau idėjos formavosi, kad Lietuvė irgi turėtų tokį dalyką. Bet kodėl tas atsilikimas yra? Ar čia mes dar neįsisąmonę buvom, kad visgi kovosim už tautinę kažkokį darinį, ar čia kažkas kitas? Nu kaip, sunku ką nors padaryti, kada neturi gerų startinių pozicijų. Ir nors mes tikrai istorikai labai daug rado tokių žmonių jungčių, kurie jungia, sakykim, tą senąją Lietuvą su naujai Lietuva, čia taip paprastai šnekant, bet jų yra iš tikrųjų mažai, o tuo tarpu ta lenkiškas tas naratyvas, jisai nu, niekada nebuvo nuslopęs, jis stipresnis. Yra toks gerokai efektingesnis, žodžiu, kai tu turi tą tradiciją, o mes kažkaip bandėme preskelt pusiau. Taip, ir ta žmonių dalis, kurie, sakykime, pasirinko tapti lenkais gyvenę Lietuvoje, tai yra tie žmonės, kurie iš mūsų išėjo, o ten prisijungė. Reiškia, lenkai stiprus yra ir su štų kresoveku labai daug žmonių. Ir, pavyzdžiui, toj antrojoj respublikoje, kaip jie sako, mes galim sutikti labai daug Lietuvos žmonių. Nu, kurie ten ir tokio pavardės, ten Sapieha, ne, ten Kosakovskiai. Taigi čia mūsų didikų žmonės. Reiškia, tie patys žmonės, kurie, sakykime, 18 amžiui sudaro ten pagrindinius kovotojus prieš Rusijos valdžią. O tai kodėl tokie vat, kilmingi palikonis didingų žodžių veikėjų pasirinko vat, Lenkijos pusę? Jiems tai atrodė čia dėl monarchijos kažkokio klausimo? Kad nebuvo kitos pusės. Buvo Lenkų pusė ir buvo nelenkų pusė ir viskas. Reiškia, jeigu bet jie nematė perspektyvos, kad iš tos nelenkų pusės dalies, iš kurios mes susiformavom po to, kad susiformuosim? Nu, čia, sakykime, po 1905 metų Vilniaus Seimo, aš sakyčiau, jau mes tapome kažkokią tai de facto veikiančią jėgą. Iki tol ten mūsų, sakykime, Prūsijai leidžiami laikrašiai ir jų pagrindų besiformuojantis tos dvi tokios grupės, ten tie pirmieji yra žagareiviai, nu čia mūsų tų politinių partijų pirmtakai 19 amžiaus pabaigoje, iš esmės už ar prieš katalikybę, ne? Nu, jeigu taip galima supaprastinti tai pasakyti. Tai čia nieko ten daug nėra, o čia yra ir, reikia įsivaizduoti, pavyzdžiui, Tiškevičiai Raudondvario. Taigi labai lietuviška giminė, kuri, reiškia, bendradarbiaudama su Rusijos imperija vykdo įvairias veiklas. Ten tos Tiškevičiaus, reiškia, lietuviškais pavadinimais ar žemaitiškais pavadinimais į akto scenoje. Ne. Yra tokių dalykų, reiškia, jie nepraranda savo šaknų, bet jie niekada negalvoja, kad, pavyzdžiui, Basanavičiaus
Kudirkos ten judėjimas, jisai čia kažkas iš jo gali išeiti. Nu, čia tokia nesminė situacija. Po Vilniaus Seimo, aš manau, kad jau atsiranda tam tikras suvokimas, kad ta lietuvių tauta kažkokia tai gimsta. Ir tas gimimas jos, jisai nekelia netgi kai kuriais atvejais pavojaus lenkiškumui. Nebuvo suvokiama, kad tai yra pavojus. Buvo suvokiama, kad tai yra kažkas tai tokio naujo, bet nu, tai ten paprastas daiktas, tokių ir daugiau čia vyko. Ir štai šitas visas procesas, jisai priveda prie to, kad Lenkai, kurdami savo valstybės viziją, jie kažkokios atskiros Lietuvos nemato. Tai yra tai, ką patys lietuviai daro, čia nelabai svarbu. Bet ta diskusija viduje, tai jinai vyksta. Nes, pavyzdžiui, vilniečiai, tai jie nu, nesijaučia jie Lenkais iki galo, nei lietuviais jaučiasi, jie jaučiasi vilniečiais. Ne? Atsiranda savotiška sąmonė, vilniečio sąmonė, kuri yra šiandieninės Lietuvos Lenkų, reiškia, grupės tam tikras savimonės dalis. Čia nebuvo taip, kad vėlgi ta valstybė iš rytų labai stengiasi, kad atsirastų dar vat, čia šią sąmonę? Ne, aš manau, kad tiem tikrai tas nebuvo naudinga, nes tai akivaizdžiai prieš Rusiją nukreiptos jėgos. Na, tai natūraliai taip gaunasi. Basanavičius, kadangi tikras vilnietis, tai jisai labai domėjasi, kadangi Vilnius tapo lenkišku iki galo. Nes Vilnius visą laiką buvo daugiatautis. Ką reiškia daugiatautis? Už tai, kad tu net nežinai, kas tas jisai vilnietis. Kokiais kalba, dažniau lenkiškai, ir jisai, bet jis dar supranta ir lietuviškai, ir rusieniškai, ir visaip kitaip. Nu, kaip ir šiandien Vilniui principė visą tas kalbą supranta. Bet nu, kažkokia sąmonė yra. Tuo metu tai nelabai aktualu, kadangi Rusijos imperija. Taigi va, yra Grigaliūno Glovackio puikiausia atsiminimai apie ten Vilnių 1907-1908-1909 metais, kaip jisai atrodo. Tai, sakykime, jo panelės tėvai kalba lenkiškai, bet save tikrai identifikuoja kaip lietuvius. Tai jisai ją aprašo Lenkų kultūros lietuvė. Va, tipas toksai. Tai, bet jie visi susijungia, jie čia organizavo tą Vilniaus Seimą, vat, kaip tik tą grupę. Ten dar anksčiau ir nu, vien žodžiu, čia yra va tas substratas, kuris jisai nepasiduoda tokiam labai aiškiam suskirstimui, bet tuo žmonės visus vienia mintis, kad jie yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės palikuonis, bet jiems Lenkas nėra svetimas, tai yra kaip ir tapatybės irgi sudėtinė dalis ir Vilnius jiems yra svarbus. Tai va čia yra tas Vilniaus aplinka. Ir jinai tokia nustoja lietuviškai, sakykime, suprasti, nu, anot Basanavičiaus, reiškia kažkur tai apie 31 metų sukilimą. Vat yra didžiausio lenkėjimo laikas, savaiminio lenkėjimo laikas. 1831 iki... Nu, vat to, tas yra ta dobė. Nes paskui jau po 63 metų jau ta situacija truputėlį kaip ir alternatyva kažkokia atsiranda. Bet tuo metu tai tiesiog save labai sulenkis. Kas ten per kritinis įvykis, turbulencija įvyko, kad taip nutiko? Ar tokia neįmanoma identifikuoti? Nu kaip, čia galima būtų daug kalbėti. Aš manyčiau, kad tam čia dabar žiauriai pasakysiu. Pasakykit žiauriai. Moderni Lenkų tauta gimė Vilniuje. Tai man atrodo, čia pavadinimas epizodo bus, bet gerai. Taip, nes Vilniaus universitetas buvo labai svarbus kultūrinis centras, kuriame kaip tik reiškia 19 amžiaus toj pirmoj pusėj, toj Vilniaus universiteto klestėjimo laikotarpiu, iš esmės formuojasi Lenkų tautinė valstybė samprata. Nes ta senoji samprata, kuris susijus su teritorija, nu, jeigu tu turi žemį karūnai, tai tu karūnėtis, jeigu Lietuvoj, tai lietuvis, ne, toksai, tas viskas dingsta. Tai žmonės savo tapatybės pradeda žiūrėti pagal tai, kaip jie patys save vadina ir pagal kilmę, tautos kilmę. Taigi Joachimas Lelevelis parašo dvi knygas Lenkų tautos istoriją ir Lietuvių tautos istoriją, bet dvi lenkiškai, bet nu, vat, rodo, reiškia, kaip jie suvokia. Tai ten tas Vilnius jiems yra šventas reikalas. Nu, kaip dabar išmesi tokį daiktą? Tai čia skamba truputį žiauriai, bet taip yra. Ir dėl to jie niekaip negali pasuprasti, kaip gali čia lietuviai savintis Vilniuje, jeigu jis yra lenkybės lopšys. Baisiai, ne? Čia rimta metafizinė dilema turėtų būti tikro Lenko dušoje. Bet vat šita kalba padeda susišnekėti. Tada tu pradedi suprasti, kaip tenai viskas yra. Ir, pavyzdžiui, tos visos tie romanai, kurie yra rašyti 19 amžiaus vidury Vilniuje arba Vilniaus įtakoje, sakykime, tai jiegi yra mūsų istorinės sąmonės pagrindas. Juk ne Šapokos knygų pagrindų formuojasi lietuvių sąmonė, kas yra geras ir kas yra blogas. Nu, pavyzdžiui, geras Vytautas ir blogas Jogaila.
Tai yra Kraševskio romano, reiškia, scenarijai tokie, na, prašyti. Patys Lenkai, žodžiu, šitą naratyvą suformavo. Na, ką reiškia patys Lenkai? Nu, tai Kraševskis yra Lenkų kilmės, bet jisai čia toj Vilniaus aplinkoje veikia. Čia Vasimonas Daukantas, Teodoras Narbutas, jie visi susirašinėja, sudaro vieną grupę. Jie visi susirašinėja lenkiškai ir Daukantas lenkiškai rašo. Bet jisai, reiškia, turi atsinešęs iš namų tą tokią giluminį suvokimą, romantišką, bet giluminį suvokimą, kad mes nesam Lenkai, nes kiekvienas istorikas geriau pasikapsė, žino, kad tos valstybės turi skirtingą kilmę ir jis priima tą sprendimą rašyti kalbą, kurios niekas negali perskaityti. Nes tie nemoka skaityti, kurie galėtų tą kalbą kalbėti, tie, kurie moka skaityti, tie tos kalbos nemoka arba taip toliau. Štai jo knyga rašoma yra neaišku, ką, mum gal. Tai va, bet Teodoro Narbuto, pavyzdžiui, tie veikalai taip jie formuoja, reiškia, ir tie laikrašiai rašo, ir tie pasakojimai, ir Žihova, reiškia, rašo savo tokius puikius apie tą tokį nuostabų meilės ir tradicijos kupiną kraštą, kur ten dar namelė galima ras šarvų, kokių senų, nu toks va, labai romantiškas kraštas. Tai čia yra va, tas lenkiškas Lietuvos įsivaizdavimas, lenkiškai vilnietiškas, kuriam lietuvybė nekelia pavojos. Tai šitas laikotarpis, kad lietuvybė nekelia pavojos, jisai visai ilgai laikėsi. Ta prasme, to tokio antilenkiškumo, tokio akivaizdaus tarsi nelabai buvo. Ir, pavyzdžiui, Jonas Basanavičius, jisai dalyvauja šitam vilnietiškam gyvenime pilna vertiškai. Jis yra priimas į ten tą mokslo bičiulių draugiją ir kitas organizacijas, ir jie ten visi tarpusė višneka. Ir kada jisai priima tą sprendimą neišvažiuoti Kauno Lietuvą, likti Vilniui, ne, taigi įdomus dalykas, kaip čia taip yra. Taigi čia jisai patriarchas, o čia jisai kažkoks, už tai, kas visą laiką laikėsi tos pačios politikos ir buvo visuotinai gerbiamas žmogus. Tai va. Tai kada atsiranda tas jau, žodžiu, kažkoks trintis ir nes mes dar daisime iki tos hipotezės, kurią teko girdėti, kad kaip ten būtų buvę kitaip, jeigu lietuviai būtų įsileidę Lenkijos kariuomenę ir jei būtų leidę reziduoti Vilniuje, bet ar aplink Vilnių ten kažkur, bet kada prasideda tas kažkoks konfliktas, kai vieni supranta, kad čia, nu, priešas, ar tokio identifikavimo nėra, yra kažkoks kitoks? Nu, man tai labai iškalbingas yra Petro Jurgėlos Jurgelevičiaus, kaip jis tuo metu vadinasi, istorija. Jisai yra lietuvis, moksleivis, kuris 14 ten ar 15 metais pasitraukė į Voronežą, ten kur lietuvi, nueina į skautus. Mūsų skautų čia patriarchas. Tai jisai nueina, aišku, Lenkų skautus nueina. Ir ten jisai praeina parengiamą į kursą ir staiga jam reikia, duodant įžodį, pasakyti prisiekiu tėvynį Lenkijai. Jis tada radikaliai atsisako prisiekti Lenkiją, nes jis yra lietuvis ir išmeta iš to judėjimą. Ir jis tada eina ten į Lenkų ukrainiečių, reiškia, ten skautų kažkokią organizaciją. Tai vat, tai tie konfliktai vyksta anksčiau. Per tapatybę, kadangi Vilniuje dominuoja ne pilsudskinės pažiūros, o dominuoja NDK pažiūros, kurios būtų artimos mūsų tautininkams. Taip, taip. Tai yra griežtos, aiškios, nu, dabar jau pasakysiu, žiūrėjau, sveikos pažiūros, ne, reiškia, nu, viskas aišku, čia Lenkija ir baigta, reiškia, ir Vilniuje tenai tas, reiškia, toks dominuoja būtent toks pasakojimas. Aš, pavyzdžiui, žiūrėjau, 11-12 metais susikūrė Vilniuje Lenkų harcerai, nu, arba skautai, kaip sakant. Tai jie, kokius patronus pasirenka savo draugovių pavadinimams. Nu, tai turėtų būti kokia Gražina, ne, ten Vytolta, ne, nu, kažkokie iš tų tokių romantinių. Ne, Zaviša Čarnai, Lenkų riteris Žalgirio mūšė. Nu, ta prasme, visiškai lenkiškas dalykas. Tai natūralu, kad tas grynas, čia pabūtėsi, sveikas požiūris, jisai lietuvius atstumė iš karto. Mes taip mums taip netinka, mes taip negalim, mes nesakom, kad mes esam Lenkai. Bet mes kažkaip nerandam kompromisų su Pilsudskiu. Pilsudskis su mumis iš vis nešneka, todėl, kad jisai, žino kaip. Jisai užsima kitais dalykais, užsima didžiąją politiką ir nuo 14 metų jisai dalyvauja legionų veikloje Austro-Vengrijoje prieš rusus ir ten kariauja ir ten mūsų dvaro žmonės siunčia sūnus į tos legionus ir jie kariauja. Tai čia ne juokas už tai, kad jie gyvena Rusijos zonai 14 metais, o jų vaikai tai žygioja į Austro-Vengriją, tai yra priešiška valstybė. Čia tokie dalykai vyksta. Tai reiškia, tai tas laikas mes tarsi prasilenkiam, nesusiduriam ten daugiau tie judėjimai. Gal labiau susiduria
kada 17 metais jau Rusija po vasario revoliucijos pradeda griūti ir norėdami išsaugoti bent kažkokią tai tvarką, jie kūrė nacionalinius junginius. Ir taip atsiranda Lenkų korpusas ir lietuvių batalionai. Tai kai kurie batalionai Lenkų korpusai dar priklauso. Dar nėra konflikto, reiškia, paskui tas konfliktas stiprės, bet pradžioje tai neatrodo, kad tai labai kažkokia didelė problema. Vat kada vokiečiai pradeda kurti vokiškąją Lietuvą, čia interesai įsiskiria konkrečiai. Nes, nu taip yra, nu tai vokiečiai, reiškia, kada užima 15 metais Lietuvą, sukuria tą Oberostą, nu tai pradžioje jie ten tenkinasi tuo, kad ten kiek galima visko veža maisto produktų ir miško medžiagos karo reikmėjom ir tas jos tenkina, bet paskui supranta, kad nu kažkaip reikia čia gal ir pasilikti. Kaip pasakė Erichas Liudendorfas, čia Kaune rezidavęs, nu Lietuva nuostabus kraštas, keli tūkstančiai Vestfalijos valstiečių čia padarytų iš jo tiesiog klestinčią provinciją. Tai jau jų matymas, kad reikia čia likti. O kaip jiem likti? Nu tai reikia kažkokią pasirinkti nu, pasakojimą. Nu, kai čia sienos su Prūsija nustatytos 1422. Nu, tu niekaip čia neįrodysi, kad čia kokia nors Vokietija. Niekaip. Tai tiesiogiai negalima. Tai reikia tada rasti kažkokią tautą, su kuria bendradarbiaujant būtų galima nu, sukurti kažkokį darinį. Ir ta tauta yra lietuviai. Nu, jie variantus svarsto įvairius. Tar kitko, tai nėra taip, kad iš karto lietuviai. Jiems daug lengviau būtų bendrauti, pavyzdžiui, su lenkais. Už tai, kad jie užėmė didelės teritorijas tame tarpe Lenkijoje, ir jeigu jie, sakykime, bendrautų su lenkais, tai iš karto visas dvaras jos remtų. Nereiktų griauti visuomenės santvarkos. Tiesiog dominuojantis sluoksnis, rusai pasitraukė, aiškiai lieka lenkai, nu, dvarai, kitaip sakant. Tai tie dvarai ten išsilavinę žmonės ir visa kita. Tai viena opcija. Antra opcija – žydai. Žydai didžiulį entuziazmą rodė vokiečiam atėjus. Štai, kad jie moka jidiš kalbą. Jidiš kalba iš esmės panašiai vokiečių. Reiškia, jie gali iš karto turi visą biurokratinį aparatą Lietuvoje, paremtą žydais. Jie yra išsilavinę, jie moka kalbas, jų daug yra, reiškia, ir tu jos gali, jie tikrai puikiai ten susitvarkys. Trečias variantas yra lietuviai. Lietuviai neišsilavinę, reikia įsivaizduoti, kad spaudos draudimas buvo palikęs žiaurus pėtsakus. Tamsi Lietuva buvo labai tamsi. Tai ką su jais daryti, reiškia, su jais atsiremti nelabai yra į ką. Ir ta Lietuva, reiškia, sin tokia nėra draugiška labai vokiečiam. Nes, sakykime, na, mums taip nesuvokiama gal, bet Lietuva su ta Rusija suaugus buvo gerokai. Juk lietuviai, kada jo kariaut pirmo pasaulinio karo metu didžiosios Lietuvos lietuviai, ką į Rusijos kariuomenę. Taigi jis sėdėjo 17 ar 18 tūkstančių karo belaisvių Vokietijoje, lietuvių. Nu, iš mūsų krašto čia sunku pasakyti, kas tas lietuvis, bet, nu, tiek, tokie skaičiai. Paskui gi tenai dideli buvo darbai, kad gražinti jos namotos visų žmonių. Tai jiems vokietis nėra draugas iš esmės. Ir tokiu būdu jie nupriešiško. Visi lietuvių karininkai kokioj kariuomenė tarnauja? Rusijos kariuomenė. Čia, kur atvyksta, reiškia, iš mažosios Lietuvos tie, sakykim, po du karius į kaimą, kur palaikė čia tvarką, tai čia meilė nepaėjo. Nepaėjo meilė. Jie vykdė valdžios nurodymus griežtai, kaip ir prusokam priklauso, ir labai nedaug žmonių paskui dalyvavo mūsų tautiniam judėjime, nors jiegi čia Lietuvoje buvo fiziškai tie kariai. Kariai ir karininkų buvo ir taip toliau, nes jie žiūrėjo čia kaip į Rusiją, kaip į kažkokį atsilikusį kraštą, tai kad jie suprato vietinę kalbą, tai jiem leido būti dar bjauresniais, negu kad būtų patys vokiečiai, nes jie nuėjo apmulkinti, jie supranta, kaip kas šneka. Tai mes turim tokią kultūrinę, tai ir kodėl lietuvius pasirenka? Čia, nes atrodo, kad pats plokiausias pasirinkimas mes strategiškai iš jų pusės. Ogi koks jų tikslas? Jų tikslas rasti legalią priežastį šitą kraštą, kaip įkurti, bet kad ta viešpataujanti, sakykime, arba dominuojanti tauta, kad būtų tiek silpna, kad be vokiečių nieko negalėtų padaryti. Čia mano tokia teorija, bet aš to šventai įsitikinęs. Lietuviai idealiai tinka. Senas pavadinimas, žodis Lietuva, kaip ir žinomas, ant žemėlapių buvo šimtmečius, paremi lietuvius. Lietuviai silpni, nes jie dar ir lenkų bijo, nes lenkų kultūra dominuoja dvaruose. Tai tik su sąjungoj su vokiečiais jie turi galimybę kažką tai pasiekti. Nu tai tada vokiečiai kada atsiranda projektas Lietuva? 17 metų gegužės mėnesį. Tai kada jau Rusija matosi, kad pradeda griūti, jie jau pradeda ruoštis, kaip jau šitą teritoriją ne tik užimti, jau jie užėmė laiko, bet kaip ją įteisinti.
Ir todėl yra sukūrima Lietuvos taryba. Nes niekas nekelia klausimų. Kaip karo metu įvyko Lietuvių suvažiavimas? Nu, tai su vokiečių valdžios leidimu. Kitaip nebūtų niekaip. Taigi oficialiai įvyko. Ir išsirinko taryba. Kodėl taryba? Ne Seimas. Taryba. Nebūtų siejama su lenkiška tradicija. Būtent. Nes tai atitinka landratą. Landratas tai vat yra kažkokia, čia antro pasaulinio karo irgi tarėjų žodis. Ne? Tai yra vertiniai iš vokiečių kalbos. Iškia kažkoks landratas kažkoks, tai reiškia kažkokia patariamoji grupė, kuri kaip ir atstovauja vietinius žmonės, bet jinai pati nieko negali padaryti, jokios ten ambicijos jinai ten turėti negali, bet jinai vat gali paprašyti ir tada ateina vokiečiai kažkokie, tai, kurie gelbsti šitą kraštą ir to po ta Lietuvos pavadinimu jie realiai pakišo berostą. Ir viskas, tada visai berostas durnai skamba kažkaip, nu toks jau labai karškas terminas, ne vyriausias rytų pajėgų vado ten atsakomybė. O kada pavadini ten koks nors Königreich Litauen, ne, vadinkim vokiškai, gražiai, nu, gražiai skamba, ne, Lietuvos karalystė. Ir ta labai gerai, o kas karalium bus? Nu, tai kas nors iš dinastijos, reiškia, ten prijaučiančių. Ir turim tokią gražią vokišką Lietuvą. Tai va šita vokiška Lietuva lenkam yra viskas. Jau čia kalbos nėra. Čia visiškai priešinga. Negu lenkam, lenkam trumpina vokiška Lietuva, mum trumpina NDK Lietuva ir jaunasi trumpinimas. Va, ir čia mūsų konflikto jau dabar baigiamoji fazė, įskaitant tuos ankstyvesnius išsiskyrimus, kaip ten kas reiškiasi, mes jau dabar turim konfliktą. Ir pavyzdžiui, tas pavadinimas Mindaugas antrasis. Nu, taip skamba egzotiškai. Ne? Labai. Bet jeigu mes pažiūrėtume rimčiau šitą klausimą, tai pastebėtume, kad būtent Mindaugas pirmasis prijungė prie vokiškosios bažnyčios Lietuvą, išdalino žemės Rygos arkivyskupui. Ne? Tai jo, jis yra provokiškas Lietuvos valdovas. Taigi Mindaugas antrasis ne prie lenkiškos tradicijos, ne prie jo gailaičio tradicijos jungėsi, ne prie gediminaičių tradicijos, prie vokiškosios Lietuvos. O taip. Žiūrėjau, taktiškai labai teisingas. Žmonės dirbo. Nepaviršutiniški čia sprendimai. Ir aišku, ir lietuviai čia šitoj vietoj dalyvavo, todėl, kad mums ta lenkiška tradicija yra pavojinga ne tik tai todėl, kad reiškia Lenkija užims Lietuvą, bet todėl, kad mes pačioje Lietuvoje nevaldysim Lietuvos. Nes ta visa ta ponija, reiškiasi mūsų ta bajorija, kuri irgi ten turi savo apkarpytas, reiškiasi, giminės ir istorijas ir nukentėjusių nuo sukilimų ir visa kita, ir jinai mums nėra visiškai sąjungininkas. Labai sunku susitarti. Tai štai, tai taip mes prieinam prie šito konflikto, kada mes ateinam, reiškia, jau šitą vokiškoji Lietuva, kurią jie paskui vadins Kauno Lietuva, jinai yra visiškai priešinga visom lenkų vizijom, ar tai būtų pilsuskinės ar andėkiškos. Bet čia matyt reikia dar pasakyti, kad tarp to, kas buvo plane vokiškoji Lietuva ir kokia Lietuva asme įsikūrė, tai yra šiek tiek skirtumas, nes visgi nebuvo nei Mindaugo antrojo. Tai va, tai čia dabar labai teisingas Edvinai klausimas, kuris paaiškina, reiškia, kurioje vietoj čia prasilinkė lenkiška tradicija. Nes aš jokių būdų nesakau, kad lenkai teisūs o lietuviai ne. Čia ne apie tai eina kalba. Mano tikslas yra suprasti, kodėl jie taip elgiasi. O ne dėl to, kad aš pasakyčiau, kas geriečiai, kas ne. Nes šitoj vietoj yra įvairios vizijos, jos tarpusavy kovoja. Tai yra natūralu. Jų buvo dar ir kitokių vizijų. Prorusiška Lietuva buvo dar ten kokia nors. Tai mes šitoj vietoj turėtume bolševikinę Lietuvą. Net viskas egzistavo vienu metu. Bet dabar apie tą išsiskyrimą, tai labai čia teisingai pasakyti. Lietuviai nemylėjo vokiečių. Nebuvo už ką jų mylėti. Jie žiūrėjo mus iš viršaus. Ir nebuvo sluoksnio, kuris jungtų mus su vokiečiais. Nu labai siauras. Nu tai kas ten, Lietuvos vokiečiai gal keli, nu tarkim ten lietuviai žiūri tam tikrą interesą, kadangi bent viena valstybė, kuriai mes rūpėm ir užada kažkokią autonomiją. Kiti iš vis nieko nesiūlo. Taigi nieko nesiūlo. O vokiečiai kažką konkretaus ir dargi parėm. Tai man labai akis atvėrė, reiškia, tokia knyga, Karo akademija yra išleista jinai ir 18 metais, kada reiškia, jau pripažįsta Kaiseris tą Lietuvą pagal 17 metų tą gruodžio aktą. Ir išeina knyga apie Lietuvą, vokiškai. Nu ir ten tokie straipsniai apie mūsų dainas, apie kultūrą, apie tos audinius, apie istoriją, ten visokie piliakaliai nupiešti. Tokia faina, faina, gerai parašta. Vien vokiečiai rašo. Nu, kai kur lietuviškos pavyzdžiui, bet čia Prūsijos lietuviai rašo.
O prieki įdėtas, reiškia, toks portretas generolas Aihornas, Vilniaus užkariautojas. Ir kada lietuviai jau po to pripažinimo, reiškia, Kaiserio, taigi Lietuvos taryba nusinčia padėkos laišką. Nu, padėkoja, kad jie čia įteisino. Čia po vasario 16 viskas vyksta. Jau vėliau, kovo mėnesį. Ten pabaigoj. Tai Kaiseris atsako, kad šlovinga vokiečių kariuomenė išvadavusi Lietuvą iš ten žiūraus rytų barbarų, ten tokių dvasiriškį. Tai jie įsivaizduoja, kad jie užkariavo tą provinciją, išvadavo ją nuo blogio, sukuria tokį ideologinį pagrindą, kuris tam tikrą prasme mums yra visai neblogas. Bet ta jo forma, nu, ta vokiška, tokia prūsiška, tokia brutali, nu, jinai neprimtina yra. Ir žmonėm yra tiesiog neprimtina. Nu, kaip tu gali juos žiūrėti? Nu, jie tave iš viršaus žiūrės. Tu supranti, kad instrumentiškai pasinaudoja Lietuvos pavadinimo, iš tikrųjų čia bus Vokietija ir kai tik tai bus, tai ir iš karto tas bus daroma. Tai natūralu, kad tie mūsų socialdemokratai, kurie tuo metu yra arčiau žmonių gerokai, nes Smetona, jisai vis tiek daugiau bendrauja tam oficialiam lygmenį, jisai yra politinis veikėjas, kaip sakant, jis ieško palankių vėjų ir kūrė tą valstybę tokią, kokią gali, o socdemai, nu, jie atstovauja tą. Juk tai yra dar ir socialinis konfliktas su Lenkais, su tais dvarininkais, dvaro kaimo konfliktas. Tai natūralu, kad jie atstovauja daugiau tos kaimo bendruomenės, kurios yra lietuvybės pagrindas. Už tai ir Sleževičius, gi Kairysis ir Galvanauskas, gi iš ten. Nu tai jiems tas sutartis su vokiečiais, nu niekaip, reiškia, sako, mes dar nesukūrėm nepriklausomos Lietuvos, jau ją pardavėm už kažkokias ten saldainiukus, ane. Tai dėl to, reiškia, tas mūsų valstybės vidinis, pagrindinis toksai kamienas, jisai nieko bendro su Lenkų kalbėjimu apie tai, kad šita Lietuva yra vokiečių projektas, nu, neturi. Nu, mums tai yra naudinga ir mes tame dalyvaujam, bet mes nuoširdžiai tikrai nenorim būti Vokietijos dalim. Jeigu vokiečiai būtų laimėję karą, tai būtų buvę visiškai kita situacija. Nu, tai galima čia pradėti spekuliuoti, kad gal neblogai būtų buvę. Bet taip, čia jūsų kaip monarchista, jo žodžiu. Nu jo, bet gal ne, šitoj vietoj aš gal net ir būčiau ko gero irgi ne toj pusėj. Aš nesu didelis ten labai gerbėjęs, reiškia, tos tokios provokiškos monarchijos. Aš tik tai galvoju, kad mes tai tuo metu tų žmonių galvose tai buvo labai reali alternatyva, nes Vokietija buvo labai arti pergalės. Iš tikrųjų galėjo 18 metų kokį gegužės birželio mėnesį karą laimėti. Tai buvo visiškai realus dalykas ir kada mūsų tie projektai, dar iki rūpiučio tas viskas vyksta, reiškia, 18 metų. Tai labai logiška, nu tai ką, jeigu būtų taip atsitikę, nu tai vis tiek būtų lietuvių kalba ten įteisinta, ne, nu pažiūrėkime tą sutartį 17 metų nepriklausomybės aktą arba, sakykime, sutartį su Urachu, kokios buvo, nu tai iš tikrųjų tai, nu, labai didžiulis atsiekimas, jeigu mes padėtume vienoj pusėj Uracho projektą, o kitoj pusėj Pilsudskio įsivaizdavimą. Nu, tarkim, čia jau geriausia lenkiška perspektyva, kokia galė. Nu, tai vokiškai imtų virš, akivaizdžiai. Bet taip neatsitiko, reiškia, ir mūsų tas valstybės vizija 18 amžiaus su vokiečiais, jinai žūsta kartu su Hindenburgo linijos paėmimu Prancūzijai, kada Vokietija akivaizdu, kad nebelaimės karo. Ir tada natūralu jau reikia ieškoti kažkokios kitos vizijos. Ir tada mūsų ir vokiečių interesai, jie pasidaro. Va tas labai nuo 17 metų lapkričio 11 ir 19 metų Liepos 6, kada vokiečių kariuomenė išeina iš Lietuvos, va šitas laikotarpis yra na, toks produktyviausias bendradarbiavimo su vokiečiais nuoširdžiausias laikotarpis. Nes iš tikrųjų mums reikia jų pagalbos, jie nuoširdžiai mums padeda. Nes jau jie nebėra ta senoji Vokietija su užriesta nosimu, tai yra valstybė pralaimėjusi karą, kuriai reikia kažkokiu tai būdu dabar pačiai apsiginti nuo visokių prancūzų, lenkų interesų, kaip užimti rytprūsius, nuo apie ką mes visai net ir nešnekam, net nežinom, kad tai buvo. Lenkija rimtai ruošiasi užimti ne tik Lietuvą, bet ir rytprūsius. Tai čia vat jau mūsų nuoširdus bendradarbiavimas, nu, abudu tokie silpni, bet vat kažkaip bandom kažką daryti. Tai va, bet grįžkime prie Lenkų. Iš dabartinės perspektyvos, matyt, gal biškai smagiau būtų, jeigu Lenkai būtų ten kitų dabartiniam karaliaučiai žodžiu. Nu taip, nes tais laikais valstybių elgsena labai priklausė nuo kovinio pajėgumo. Jeigu, sakykime, valstybės yra ir tokios labiau pažeidžiamos, jos nuoširdžiau bendrauja. Jeigu jos junta, kad jos yra galingos ir viską, tai jos tada, reiškia, užima tą tokią pasipūtusio povo poziciją ir tada pradeda diktuoti. Tai vat mes tuos dalykus turime irgi suprasti, tai
Tai vis tiek, sakykime, tas vokiečių pralaimėjusių vokiečių elgesys Lietuvoje yra ypatingai sąjungininkiškas. Bet paremtas ne to, kad vokiečiai labai myli lietuvius, bet todėl, kad jie turi tikrą interesą sustabdyti bolševikus Lietuvoje, jokių būdų neleisti ateiti jiems iki rytprūsių. Tai čia tokie dalykai ir jie labai įdomiai rodomi yra. Kolegos čia Klaipėdos universitete studijuoja, kaip, pavyzdžiui, Klaipėdos krašto lietuviai, ką jie rašė apie tai, kas vyksta Lietuvoje, apie nepriklausomybės kovas. Fantastika, kokių įdomių išvalgų yra, reiškia. Nes jau jie yra pralaimėjusi pusė, kuriai dabar reikia išgyventi ir čia atsiranda mūsų didžiosios ir mažosios Lietuvos dialogas, kuris atveda į tą, sakykime, sėkmingą 23 metų operaciją, bet ir bendrai, reiškia, didžiosios ir mažosios Lietuvos apsijungimą. Aš manau, kad Tilžės aktas yra dar labai neįvertintas, kas tai iš tikrųjų, jis labai nuoširdus yra. Tai nėra tik tai kažkokia Lietuvos intriga čia padaryti ar panašiai, ne. Čia yra nuoširdus to krašto matymas, kad būtent Lietuvos valstybė sudarys sąlygas jiems gyventi tokį garbingą, padorų gyvenimą, jokių būdų netiduos Lenkams. O to jie labai bijoja. Ok, tai grįžtam prie tų Lenkų, žodžiu, tai ar tuo metu Lenkai suprato visas šitas sroves, kurios pas mus vyko, ar jie ten užsiėmė buvo kitais dalykais ir realiai tiesiog norėjo mechaniškai čia išspręsti nedidelį žemės ploto klausimą ir šitas maištaujančius būrus sustatyti vietą? Na, antras variantas labiau panašus į tiesą, todėl kad iš tikrųjų jiems visas šitas reikalas atrodė labai keistai. Ir jie nemanė, kad be vokiečių paramos šita Kauno Lietuva turi šansų išgyventi. Jie manė, kad čia viskas subirės kaip kortų namelis. Ir kadangi jie turėjo šitą įsitvirtinimą, tokį, nu, įsivaizdavimą, tai netgi, sakykime, žvalgybos aportus, kai skaitai, jeigu lietuviškos patrankos pradeda gerai šaudyti, tai iš jų šaudo vokiečiai. Jeigu skraido lėktuvai, kurie ten ką nors teisingo numeta, reiškia tiksliai, tai čia bus vokiečių lakūnai. Jeigu kažkokia žvalgyba ten padarė kažkokią tai ten diversiją gerą, nu tai čia garantuotai vokiečiai padarė. Nu tiesiog va taip viskas aprašyta, nes ten buvo tokių sėkmingų dalykų. Nesuprato, kad jau, sakykime, nuo 19 metų balandžio pabaigos iš esmės Lietuva tampa jau nepriklausoma jėga. Nu, kitaip sakant, dar vokiečiai yra, bet jau dominuoja lietuviai ir tas procesas visiškai Liepos mėnesį įvyksta. Bet ką jie padaro? Kokia išvada? Kadangi vokiečiai nebesaugo šitos respublikos, tai reikia dabar labai greitai užvaldyti, nu, tokia tuštuma susidarė ir čia pavekų sąmokslas Kaune. Vat jisai ir vyksta rūpiučio pabaigoje. Liepa išsikrausto vokiečiai ir rūpiųti perversmas. Nu, tai viskas aišku. Nes jau tie išėjo, vokiečių jie bijojo, reiškia, nes kur būdavo vokiečiai Lenkam labai sunku. Būdavo ir pakariaudavo su vokiečiais, Lenkai netai mažai turėjo tokių susidūrimų ir Gardinė čia ir kitur. Jie įsivaizdavo, kad čia viskas subirės, bet nesubirėjo. Nes ta Kauno Lietuva, jos pagrindas buvo gal iš pradinis variantas išorėje, jinai tokia provokiška, bet realiai jinai nebuvo provokiška, jinai buvo lietuviška Lietuva. Tai Lenkai šitą suprato tik tai tada, kada Lietuvos kariuomenė be akivaizdžios paramos iš Vokietijos sumuša Želigovskio kariuomenę. Va tada jie... Ir čia apie kurią datą mes kalbam, kada jie tai supranta? Ten turbūt būtų 20 metų spalio lapkričio mėnesį, nes ten tų kovų ne vienos buvo, reiškia, nes jie įsivaizdavo, kad čia viskas subirės labai greitai, bet nesubirėjo. Ir dargi daugiau jie staiga pamatė, kad ta, sakykime, lietuvių propaganda, kuri vedama, jinai yra sėkminga, kad ta tauta konsoliduota, kad čia tikrai lietuviai kariauja. Tų vokiečių ten yra, nėra, reiškia, bet jau jų ten tiesiog nesimato ir jie tada pradeda suvokti, kad čia jie kariauja su Lietuva. Ne su Kauno vokiečių ten respublika ar ten dar kažkokia. Tai dar, aišku, ten dar už tos mūsų draugystės su bolševikais jie ten dovanot negalėjo. Bet jie taip priėmė, nu kaip, Lenkų toks požiūris, kad vat Lenkai tai yra, Lenkus Dievas globoja. Ir jie yra teisingi. Ir visi, kas yra prieš Lenkus, tai yra iš tikrųjų ir prieš Dievą. Bet čia toks lenkiškas labai... Stiprus požiūris. Jo, jis yra labai, labai, labai stiprus. Šitos pas juos tas religijos ir valstybės susijungimas yra nepaprastas. Ir, pavyzdžiui, jeigu lietuviai ten su bolševikais kažką tai kartu padarė, tai čia jau yra baisus... Susidėjo su velniu, jo. Čia akivaizdžiai, reiškia. Ir dėl to ir dabar, vat, nesenai man čia teko su Lenkų profesorium tokiu šnekėti.
Jis sako, žinai, kai vyko Varšuvos mūšis, tai ten Kauno laikraščiai ten vos nedžiūgavo, kaip ten Raudonųjų armija eina į priekį. Nu ir tai taip, bet tai o kas įvyko, o pavyko sąmokslas. Tai čia taip nekaltai atrodo, nu kaip nekaltai. nu tai jiem kaltai. Atrodo nekaltai. Jiem atrodo nekaltai, esminis įvykis, reiškia. Lietuviai nebepasitikė Lenkais už tai, kad jie apgavo. Atvažiavo žmonės dėrėtis dėl bendradarbiavimo karinio, o vakare instruktuoja apie vekus ir už kelių dienų pagaunamas visas sąmokslas. Nu tai kaip čia? Tai va, tai čia šitie dalykai jie yra tokio vienpusiško labai požiūrio. Ir tik tai dabar prasideda tokios diskusijos, jau, sakykime, mokslininkų tarpusavio diskusijos, kur jau tu pradedi sakyti tos faktus, kad jie mokėtų ir iš kitos pusės pažiūrėti, kaip atrodo. O jiems atrodo, kad vienintelis dalykas, ką galėjo lietuviai padaryti, tai uoliai stoti Lenkijos kariuomenę, dalyvauti ten lietuvių gudų divizijos pirmos ir antros veikloje, kartu kariauti su bolševikais ir paskui priimti tą valstybinę santvarką, kurią Lenkai jiem padės. Nu, vat jų įsivaizdavimas. Taip atrodo geras lietuvis. Liublinė yra lietuvių aikštė. Pats Litevski. Kas ten centrinė figūra? Juzefas Pilsudskis. Nu tai va, tai čia va yra toks įsivaizdavimas. Geras lietuvis. Va, geras lietuvis. Tai gerai, bet aš man noriu užakcentuoti, iš Lenkų pozicijos žiūrint, kokie va yra tam laikotarpį didžiausi skauduliai. Galbūt visų mes neaptarsim, bet nu, esame bent jau vieną kitą. Ką jie mato va tam laikotarpį, kai jau išėjo vokiečiai, žodžiu, kai jau prasidėjo suprato, kad kovoja su lietuviais, žodžiu. Kur čia yra didžiausias skauduliai, vat, tam tarpė iki... Sutartis su bolševikais. Mm. 20 metų Liepos sutartis su bolševikais, jiems yra labai didelė išdavystė. Nes bet jais... ar jie nesupranta, kad čia yra mūsų taktinis manevras išgelbėti valstybę, žodžiu, ir kai realiai turi laviruoti tarp skirtingų pusių? Ar jie mus laiko valstybė? Dabar matyti, laiko jau. Nu dabar, o tada? Nemanau, kad laiko. Jie mano, kad tai yra kažkokia tai... laikinas tvarinys, neturintis galimybę išgyventi, tarp kitko į Latviją panašiai žiūri irgi, kad čia yra tokie laikini dalykai. Tai kadangi yra toks laikinas daiktas, nu tai kažkoks tai ten taktinis susitarimas, kažkokia demarkacijos linija, geriausiai, kad jos nebūtų, bet jeigu jinai ir atsiras, nu tai ką darysi, reiškia laikinai pakem, bet čia laiko klausimas. Vis tiek čia mes suvalgysim. Ir kada paskui Lietuvos valstybė pademonstruoja tam tikrą gebėjimą išgyventi, tada pagrindinis Lenkijos uždavinys yra tą valstybę pasmaukti. Vat būtent žodis tinka už tai, kad kilpos formos strategija yra. Kad Lietuvą reikia iš visų pusių atriboti nuo visų įmanomų įtakų. Ir už tai ta draugystė su Latvija labai stipri Lenkijos. Dar kitų, kad dabar atvirai apie tai šneka, kad pagalba Latvijai buvo visų pirma tam, kad Latvijos su Lietuviai supjudyti. Nu ir kas lieka? Lieka tik Rytprūsiai. Bolševikų jau mes neturim bendros sienos. Rytprūsiai ir jūra. Viskas, ką mes turim. Tai vat ir uždavinys yra paimti Klaipėdą, padaryti Nemuną, reiškia, tokiu internacionaliniu vandens keliu. Ir kas ten tuos Lietuvos? Kad nieko ir nebėra. O kas ten lieka? Nes jie mano, kad netgi, sakykime, tas va, ta vidurinė Lietuva, kai yra kuriama. Tai daug kas gal ir nepagalvoja, kodėl jinai. Čia yra toks strateginis įimas, kad jeigu, reiškia, nes reikia kažkaip ten tuos vakariečius nuraminti, kuriems nepatinka lietuvių-lenkų konfliktas, kad va čia yra Kauno Lietuva, o čia yra vidurinė Lietuva. Ir jos čia tarpusavį mušasi, o Lenkija gali reikalus išspręsti. Nu va, vaizdas toksai piešiamas, reiškia. Nu va, Klaipėda dar paėmėm. Tipo, užtikrint vandens kelių, ekonominiai čia interesai Lenkijos, nes aukštupys Lenkijai priklauso, tai reikia vežti čia visokius grūdus, ne. Nu ir viskas, reiškia. Tai jeigu net ir Rytprūsiai nepavyks užimti, Lietuva bus pasmaukta. Viskas. Jei nevliks kitos išeities, tai jinai greičiausiai iš tos, nu, kaip jie įsivaizdavo, pavykti Lenkijos kariuomenės ginklo žvilgesio, reiškia, perėsi tiesioginės derybas. Nu, ir tada ten bus susitarta. Arba blogiausiu atveju marginalizuosim Lietuvą. Padarysim tokią nesminę, be Vilniaus tokia kažkokia čia tokia. Ten tokių yra... Net sunku išvesti iš Lenkų kalbos. Yra toks geras posakis, toksai inkščiantis nykštukas. Inkščiantis nykštukas. Toks... Nykštukas jau ir buvo be Vilniaus, tas meis... kaip sakoma, bujojo ir priešinosi, ir sudarinėjo sutartis, ir kovojo su patys Lenkais. Tai va, tu šitą kovą mus pradeda po truputį gerbti. Ne tai, kad gerbti, kad jau čia mes labai didelis gėris, bet pripažinti už savarankišką jėgą. Ir jau, pavyzdžiui, 22 metų dokumentas, kaip metų, sakykime, nu, man tai labai patinka ten užsienio reikalų ministerijos instrukcijos, pavyzdžiui, dokumentai, kur jau jie ten nevinioja į vatą.
arba žvalgybos raportai, kur yra, jau atsiranda suvokimas, kad tai yra Lietuva. Nebe Kauno Lietuva, bet Lietuva iš tikrųjų. Lietuva, kuri yra lenkiškai nedraugiška, lenkiai nedraugiška, bet jau yra kaip toksai daiktas ir tada reiškiasi tas jų, sakykime, romantinis toksai Lietuva kaip suvirškinta Lenkijos, reiškia, jisai pradeda išgyventi tam tikrą problemą ir jie nelabai žino, ką daryti. Nes atsiranda iš tikrųjų tos dvi Lietuvos ir ta, o su savo to, reiškia, endekiškų požiūrių, jie tą Lietuvą pradeda smaugti tom pačiam Vilniaus krašte. Nu, kaip, pavyzdžiui, pasakoja man Lenkai, kad pradeda kovoti prieš tą savo tarmę vilnietišką. Mokyklose liepia kalbėti jau taisyklingą kalbą Lenkų. Tai vietiniam čia yra pirmą kartą kažkas kišasi jų Lenkų kalbos tradiciją. Ir taip toliau. Tai tas atsiranda toksai jau pačio Vilniaus, reiškia, tokia opozicija tai Lenkijai tokiai. Tai oficialiai Varšuvos Lenkijai jau atsiranda ten. Ir yra ten tos grupės ir krajovcai, ten ir kiti tokie žmonės, kurie yra šito krašto patriotai, kad čia tas konfliktas su Lietuva yra blogis. Visą laiką tas kraštas buvo vieningas. Ir realiai nebuvo jau tokie antilietuviai, kaip kartais vaizduoja, reiškia, ta ypatinga inteligentija. Taigi jie puikiai žinojo, kad Vilnius yra Lietuvos sostinė. Taigi nekvaili žmonės. Nu, taigi, sunku pasakyti, kas ten buvo, ne istorikam. Tas, ne. Jo, bet yra ištirta, iš tikrųjų, nagrinėjami tiek rajocų veikla. Mūsų universitete buvo labai daug apie tai išnekama jų tekstai, kaip jie tas pas, pavyzdžiui, čia, kur į Kauną atkeliauja, reiškia, keletas tų tokių lenkiškai kalbančių žmonių. Tai ten Triomeris tas pats, reiškia, tai čia jisai iš ten yra, iš tos aplinkos žmonių, tai yra žmogus, kuris su Pilsusiu kariavo legionas, kovojo už tą Lenkiją, bet jisai suprato, kad šitame konflikte Lenkija yra neteisi ir jisai būdamas, reiškia, toks sąžiningas žmogus, jisai čia prisijungia ir tokių daugiau yra Lenkijai tokių Lietuvos simpatikų. Tai yra ir mūsų žvalgyba remiasi kai kuriais tokiais, iš kur mes čia taip viską gerai žinom, kas Lenkijai vyksta. Lenkai pripažino, kad viena geriausiai veikusių žvalgybų Lenkijai buvo lietuvių žvalgyba. Nes turėjo sluoksnį, į kurį galėjo atsiremti. Infiltruotis buvo lengva. Nu taip, ir paskui Pilsuskis jau į gyvenimo pabaigą, jisai tą Vilnių vis tiek atvažiuoja, nes jisai yra žemaitis iš tikrųjų. Jisai kuo labiau į gyvenimo pabaigą, tuo jisai labiau jaučiasi svetimas Lenkijoje. Taip yra, nu visi tie vyresni žmonės nori grįžti į gimtasias vietas ir taip toliau. Ir jisai supranta, kad tas Vilnius jisai toks nepavykęs projektas. Lenkų Vilnius nėra pavykęs projektas. Netgi yra tokie jo esmė dokumentuoti pasisakymai. Nu kaip, ne, tai jisai apie tai negali sakyti, nes jisai yra kūrėjas šito kūrinio, bet nu šiaip, nu, pažiūrėjus Lenkijos tą teritoriją, jinai tokia nesugi. Bolševikai bet kada gali užimti ten, nu tu ten fortifikuok, nefortifikavęs, tą Vilnių niekaip neapsaugos, jeigu sovietai su lietuviais bus nupaims tą Vilnių. Ir šiaip jisai, nei jisai ten strategiškai kažkoks labai svarbus, nei ten taip toliau. Nu, tai aišku tik tiek, kad neleidžia bolševikams su Lietuva susijungti ir paliko ryšį su tiltis į Lenkiją. Bet va dabar tas bolševikų ir lietuvių susijungimas, ar mes tokias posėlio mintis? Nu, tai natūraliai. Tai jeigu mūsų Lenkas yra valstybė, kuri nori Lietuvą papjauti, tai mums reikalingi sąjungininkai. Tai bolševikai mes juos matėm kaip produktyvų sąjungininką ir negrėsmę. Nu, kaip pasakyti, meilės nebuvo bolševikam. Meilės bolševikam nebuvo, bet buvo strateginis interesas apsisaugoti ir kada pašlyja mūsų santykiai su Vokietija, o tai vyksta per Noimano Zaso bylą, tai kad mums daugiau nelabai kas ir lieka. O kas daugiau? Nu, nėra kitos valstybės. Tai dėl to... Nebuvo tokio diplomatinio, skečio pavadinkim taip, kad nu, gal kažkaip susėdam ir susitariam su Lenkais. Nu, tai taip, tai už tai 38 metais mes primam ultimatumą. Mes nueinam šitą linkmę tikėdamasi, kad per draugystę, nes lietuviai yra energingai vysto draugystę su Lenkija 38 ir ypatingai 9 metais, nes per tai mes tikimės išeiti į Prancūziją ir Didžiąją Britaniją, kurios potencialus mūsų sąjungininkai, nes jau matom, kad iš tų bolševikų nieko nebus. O jeigu bolševikai susijungs su vokiečiais, tai visai liūdesys. Nu tai va, tai čia jau tokie, jau čia labai liūdni scenarijai. Bet aš šitoj vietoj nemanau, kad mūsiškai darė labai didelių klaidų. Nu tiesiog toj situacijoje reikėjo kažkaip tai ieškoti išeičių. Ir jie nemanau, kad tie ultimatumų priėmimai buvo klaida. Nu čia aišku, šiek tiek kitas apie topikas, ultimatumų priėmimą, tai čia kaip pažiūrėjus. Diplomatiškai kaip ir supranti, kodėl taip daro.
kariškai ir morališkai tai buvo klaida iš esmės. Kartais diplomatija turi truputėlį turėti limitus, nes jeigu Lietuvos valstybės pagrindinė idėja buvo atvaduoti Vilnių, o aš taip sakyčiau, tai buvo mintis, kuri visus apjungdo. Šventas reikalas, būtent kaip kokie, nežinau, Izraeliui, ten Jeruzalėje padaryti Izraelio sostinę. Nu, čia tokias valstybės tikslas visas. Tai paskui tą paukoti, čia buvo, nu, kirtimas šakos, ant kurios pats sėdi. Ir nuo to laiko Smetona prarado bet kokį palaikymą. Vat už tą idėjinį išdavystę. Taip, tai va dėl tos priežasties, reiškia, mūsų ir Lenkijos santykiai, jie išgyveno tokius labai didelės žemumas, gal pačias žemiausias vietas. Ir dabar dar mums formuojant savo santykius, vis dar yra kartais sunku ir kas, ką aš pastebėjau, kas mane labai stebina, Lenkai labai nemėgsta apie tai išnekėti. Ir aš net nežinau, kodėl, nes iš tikrųjų čia senai buvo ir 100 metų ir kaip tik laikas būtų apie tai kalbėti. Bet labai visokiais būdais vengiamo šitos temos ir va 20 metų minėjimai buvo tiesiog ir iš mūsų vyriausybės pusės slopinami labai smarkiai, reiškia, nevyko jokie ten dideli dalykai. Čia gal ir pandemija tuo metu buvo, bet ne tik tame. Negera tema. Jinai mus skiria, jinai mum nepatinka, mes ją tiesiog tylim, nieko nežinau. Bet čia ir yra esminis klausimas, link kur aš noriu palengti į pabaigą, kaip išeiti iš šito tokio, nu... Nu, kaip čia pavadinti, keblaus istorinio laikotarpio vertinimo, matyt, tai būtų galima sakyti, nes Lenkai, matyt, turi savo tą įsikibę versiją, kuri yra teisinga, mes savo žodžiu, o dabartiniam geopolitiniam kontekste, taigi esam, nu, kaip sakoma, kaip ir sąjungininkai visom prasmėm, ir ką čia, ar čia yra kažkoks, sakym taip, istorinis judesys, kurį būtų galima padaryti, kad būtų susitaikymas ir būtų kažkoks, nu, ko trūksta iš abiejų pusių? Nežinau, man atrodo, kad dabar manoma, kad tyla gera byla. Kad tiesiog nešnekėkim apie tai. Minimaliai ten kažkas tyliai vyksta. Žmonės užmirš istoriją, nuklausi savo... Jo, praeis dar kiek laiko. Nebeliks ne vieno gyvo. Jo, ir ten kažkaip tas reikalas nudus, yra rimtesnių problemų. Ir va dabar mes pagal mūsų mainstreamą skirkim dėmesio tom temom, kurios eina gerai, gegužės trečios dienos konstitucija, pavyzdžiui, taip toliau. Tai yra toksai dominuojantis požiūris ir Lietuvoje, ir Lenkijoje. Užsienio reikalų sistemai labai akivaizdžiai, nes man tenka dalyvauti tokios susitikimas ir sakau, tai gal geriau kitų kelių eikim, gal mes išsiaiškinkim, kas ten buvo, kur buvo klaidos ir galbūt mes dar tas klaidas toliau darom. Nes jeigu tu nesprendi problemų dvigusių metų, jos nekinti. Tai ir egzistuoja toliau Lenkijoje ta pati mintis. Ir aš kadangi ten stebiu Lenkų spaudą, 20 metų stebėjau kai kurius ten straipsnius, tai ten šaunuolis Želigovskis. Viskas gerai, teisingai padaryta, gaila nepavyko. Ne, va tokios mastai taip ir lieka, nes tu nepakeiti tų stereotipų. Bet aš galima sakyti, kad straipsnių rašytojai ir tai, kaip masto asme, Lenkijos populiacija, sakyti taip, tai yra labai skirtingi dalykai. Straipsnis gali būti tiesiog nuo... Nu, taip, populiacijai, tai, kaip sakyti, ten dominuoja tokia tema, kad Lenkijos nepriklausomybės kovų metu pagrindinis priešas buvo bolševikas, Lenkai ten šlovingai kovojo ir apie tai pagrindinės knygos rašomos ir taip toliau. Ir čia tokie lietuviai, kurie buvo sąjungininkai bolševikų. Apie tai labai tyliai šnekama, taip lakoniškai, sakyčiau, minimaliai informacijos. Nu, pavyzdžiui, yra kur lietuvių Lenkų kovos, sakykime, dabar va ten Suvalkijos, Lenkijos Suvalkyje, ne tenai, ten prie. Nu, yra ten stendai stovi dar kas nors. Tai taip labai korektiškai parašyta. Tas ir tas kariavo, tokie daliniai, tas ir vadovavo, tas pasiektas tokia taktinė pergalė. Jokių vertinimų neigiamų nėra. Tiesiog analizė ir viskas. Tai aš manau, čia geras būdas yra, bet nenutyli. Mūsų pusėje stendai neatsiranda. Mes bijom net stendus pakabinti, kur būtų parašyta. Nors iš tikrųjų tai, nu, ne mes gi Lenkiją užpuolim, kaip nebūtų, ne. Varšuvos mūšė, tai dalyvavo Lietuvos kariuomenė. Galėjom, bolševikai įsiūlė, galėjom kokią nors antrą lietuvių diviziją pasiųsti prie Varšuvos. Va tada tai būtų reikalų, bet nepasitė. Iškiai, irgi mes supratom, kad tai ne mūsų karas ir kad, tiesą sakant, mes čia neturim dalyvauti. Mes tik tai, bet Lenkijoje įsivaizduoja, nu, pavyzdžiui, Wikipedia galim pažiūrėti, Lietuvos okupacija. Vilnių kai užėmė. Okupacija Litevska, yra toks terminas. 39 metų, pavyzdžiui.
Na, ne, va, tokie dalykai. Jie toliau figuruoja, niekur nedingo. Nu, tai gal ir okupacija, ką žinau, nuo kampo pažiūrėti reikia. Okupacija ir užimti tiesiog kraštą. Bet jeigu mes kalbėtume apie 20 metų situaciją, mano supratimu, mes privalom apie tai kalbėti vien iš pagarbos savo protėviam, kurie tenai realiai kažką tai darė. Nes dabar mūsų naratyvas, ten, pavyzdžiui, piktumas buvo ten, prie Gedraičio, ta patranka, toks stendas, šitą kovo su Lenkais. Kaip jūs tai parašėt, kovo su Lenkais? O tai ką rašyti? Lietuva su Lenkia nekariavo. Tai kas čia buvo? Tai aišku, kad čia tautinis karas buvo. Tai natūralu. Bet... Patrankos tai nėra. Ne, tai stovi stendas. A, stendas stovi ir su tokiu užrašu? Jau. Aha. Bet jūs abejojat. Už tai, kad aš kažkada minėjot, kad dėl to vyksta kova parlamente dėl to stendo, čia prisimenu, tai aš pagalvoju, kad jis nestovi. Ne, tas jis stovi, tai jisai gerai, kad stovi. Už tai, kad nu, mes turėjom, kaip sakyt, mes turim savo pareigas prieš savo piliečius, kurie dalyvavo tose kovose. Tai gal net yra svarbiau negu tarptautiniai tenai dalykai, nes nu, mesgi nedarom to paminklo Vilniaus centre. Ne? Mes darom tam kaime, Gedraičiuose. Bet čia, ar čia yra skirtumas? Yra. Tokia gilesnė prasme žiūrint. Nu jo, nes jeigu mes pastatytume dabar Cvirkos paminklo vietoj, koks nors ten nežinau. Kovo su Lenkais paminklą. Jo, jo, va čia tai jau būtų deklaracija labai tokia reiškia. O čia šiuo atveju mes sakom, tai yra istorinis įvykis. Mes istorinė vieta ir mes joje padarom... Ir ten nieko įžeidžiančio prieš Lenkus nėra. Ten yra parašyta, kas su ko kariavo. Nu lygiai panašiai, kaip kad yra tie stendai dabartiniai su Valkyje, Lenkijos su Valkyje. Bet Lenkai, kaip suprantu, yra įsižeidę dėl šito reikalo. Nu jos tai užgavo. Mhm. Bet dėl ko taip yra? Už tai, kad paminklas yra paminklai. Labai svarbu yra diskusijos. Diskusijos, kurių metu būtų galima pradėti nagrinėti konfliktą iš abiejų pusių. Man tai pavyzdys yra, kaip sakykime, po antro pasaulinio karo Verdeno mūšio lauke, kuris yra vokiečių prancūzų istorijoje. Nu, tai ten žudynės, ten žmonių žuvo arti milijoną. Nu, ne pilnas, bet vis tik arti milijoną. Nu, žiaurus skaičius. Baisu, reiškia. Ir ten yra toks tokio hektarai kryžių. Nu, ten reikia pamatyti tą vietą. Jeigu kada kas važiuotų, būtinai Verdeną nuvažiuotų. Mm-hmm. Ir ten dominuojančioje vietoje prie tokio monumento, kuris statytas tarpukarį, yra labai graži lenta, kur yra Prancūzijos ir Vokietijos prezidentai pasirašo tokią deklaraciją, kad niekada daugiau nekariaus. Kad taip čia yra tas monumentas. Tai vat man yra pavyzdys, kaip tokius dalykus reikia daryti. Ne per nutilėjimą, bet per pagarbos išreiškimą žuvusiam visų pusių ir va, karas baigėsi. Jūs galėtumėt pasiūlyti prezidentui mūsų žodžiu inicijuoti su Lenkijos prezidentu tokią akciją? Aš siūlyti labai intensyviai. Bet tai mūsų vyriausybė turėjo kitokią nuomonę tuo metu. Tai va, tai čia yra na, užsienio reikalų ministerija. O juk iš tikrųjų mes galėjom kaip tik vat, tuo metu, kada vyko šitie panašiai įvykiai buvo ir Lenkijos prezidento vizitas Lietuvoje, taigi galėjo būti sudėtinė dalis ir ten kokioj nors, nežinau, vietoj, ten, nežinau, Gedraičiuose, Širvintose, ar Vilniuje, ar, nu, bet kur kapinėse, galėjo toks dalykas padaryti, kad taip yra kovas, kad visi tie žmonės verti pagarbos, bet reiškia, nu, pavyzdys, pavyzdžiui, Trakuose yra Lenkų karių kapinės. Nu, tai jie kariavo prieš lietuvius šitoj vietoj, konkrečiai. Išpuoštos gražios kapinės. Aišku, niekur neprašyta, kad kovas prieš lietuvius. Nu, va, irgi tokia vieta. Va, ten galima buvo, reiškiasi, va, padaryti tokį kažkokį, va, tokį žestą. Nes karus reikia pabaigti, ne tik pradėti, ne tik palikti rusenti kažkur, bet juos reikia pabaigti. Pasakyti, žodžiu, politinės valios trūkumas... Nesuprantam, kas yra istorinė atmintis. Nesuprantam, kad reikia, iš tikrųjų, diskusija nėra blogis. Diskusija yra tų pozicijų artinimas, nes tu kai pradedi galvoti, kaip kitas apie tai galvoja, tada tu jau pradedi artėti. Nes nu, daugam atrodo, kad nu, taip yra, karas yra blogis. Bet tai karuose visą laiką yra, bet dvi pusės, visą laiką kažkas buvo priešų. Bet tu ateini, susitari, pasišneki. Nu dabar ar vokiečiai pyksta, kad mes ten Žalgirį švenčiam kovas prieš kryžiuočius. Kas ten žino? Aš negaliu pasakyti, ar reikšmiškai. Gal tai yra, čia pystačių. Nėra toksai paprastas daiktas, nes, sakykime, na, kada Vokietija, reiškia, pasiekė pergalę prieš Rusiją, pastato didžiulį monumentą Tanenbergo mūšį. Tai yra kerštas už Žalgirį. Tai reiškia, jie suvokė Žalgirį kaip rytų
kovą prieš juos ir jie dabar va, 14 metų pergalė, iš 1900, reiškia, išstato didžiulį paminklą, paskui, aišku, ten nugriauno, bet nu, didžiulis monumentas. Tai jie suvokė Žalgirį, bet mes, pavyzdžiui, kai važiuojam, tai ar čia iš tikrųjų antivokiška veikla, nu, tai buvo prieš 100 metų. Ten buvo kita situacija. Ir nu, ne mes tenai prie Berlyno pilį statėm, bet jie prie Kauno statė. Ne? Nu, ir mes gynėmės. Tai kiekviena tauta turi teisę gintis ir mes šitoje vietoje buvom gynybiniam kare. Kažką pralaimėjom, kažką laimėjom. Tai čia nieko blogo nėra. Ir kariškių pasaulyje, tarp kitko, nieks neįsižeidžia. Ten yra tokių visą laiką juokelių objektas. Bet kariškiai yra specifinė žodžio auditorija. Sakyti. Bet jie, nors jie kariauja ir kaip sakyti, ir patiria nuostolius ir draugai žūsta. Bet jie turbūt greičiausiai paskui susitaiko. Tai kaip minėjot, kareiviai, žodžiu, kariai supranta greičiausiai tos dalykus ir baigia nuoskaudas politikams sudėtingiau yra. Nu taip, ir galvojama, kad tas nutilėjimas duos gerą rezultatą. Iš tikrųjų nėra gerai. Nes karus pradėjus reikia juos ir pabaigti. Aišku, kad vieni laimi, kiti pralaimi, nuoskaudos yra ir visa kita, bet kaip rodo pirmo pasaulinio karo patirtis, tas toksai vienpusiškas pateikimas visų faktų priveda prie revanšizmo ir kaip tik leidžia tom tokiom konspiracinėm visokiom teorijom ir šiaip tokiom blogiem naratyvom. Kodėl dar dabar šiandien antilenkiškas naratyvas gyvas? Už tai, kad niekas su juo nedirbo. Lietuvoje turite manį. Nu taip, nu tai ten dabar gal jau tas truputėlį ramiau, nes vis tiek mes esam sąjungininkai dabar ir ta kova tokia akivaizdi ir tas priešas mūsų toksai labai matomas. Už sienos. Jo, tai taip ir kaip natūraliai mes artėjom, bet tam išsiaiškimui tikrai reikėtų skirti laiko ir tarp kitko labai lenkam reikėtų išgirsti lietuvišką pusę. Tai man teko būti su Valku tokioje konferencijoje ir pristatyti lietuvių požiūrį. Tai žmonės buvo laimingi. Tai, kad jie niekada nematė kito požiūrio. Pas juos dominuoja tik vienpusiškas pasakojimas, kuris piešia tokį labai prastą lietuvių vaizdą, nors iš tikrųjų tai ne Lietuvos didžioji kunigaikštystė užpuolė karūną, bet karūną užpuolė Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Jeigu perėdami 18 amžius tokius dalykus, ne, tai kai tai pasakai, tai tada Lenkai jau labai blogai jaučiasi. Tai, bet ne jausena yra svarbu. Svarbu, kad suprast, kodėl nesėkmingai baigėsi antroji respublika. Nes mano supratimu, čia yra išvados daug rimtesnės, kad Pilsudskio tas intermarem projektas, kad reikia tarp Vokietijos ir Rusijos sukurti, reiškia, valstybių tokį konglomeratą didelį, kuris būtų pajėgus atsispirti, sužlugo dėl to, kad jisai tuo pačiu metu norėjo, kad Vilnius būtų Lenkų. Va tas pražudė. Nes jeigu būtų, pavyzdžiui, su Lietuva kalbėta, na... Kaip su partnere, tai tikėtina, kad ten tas visas provokiškumas jisai išgaruotų tą pačią minutę. Nebūtinai tai būtų, todėl, kad buvo dar ir socialinė dalis, tai yra dvaro ir kaimo konfliktas, kuris, nu, žemės reformos, pavyzdžiui, atžvilgių, tai čia yra akivaizdus. Lenkijoje to konflikto nebuvo? Nu, tai nebuvo reformos tokios. Vilniaus krašte neįvyko reformos žemės. Taip kaip buvo, taip ir liko. Bet aš ne apie Vilnių kraštą, kol apie didžiąją Lenkiją tą likusią. Nu, ten kažkas buvo. Aš dabar nesu specialistas tų dalykų, to labiau, kad pas juosgi skirtingos to zonos buvo. Tai ten kiekvienam krašte skirtingai. Kiekviena zona turėjo savo problemą. Jo, tai ten pas juosgi baudžiavos panaikinimas įvyko žymiai anksčiau. Tai ten pas juos kitaip, bet pas mus. Tai čia šitas klausimas yra giluminis ir jis taip lengvai negalėjo spręstis. Nes, pavyzdžiui, didelė dalis Želigovskio kariuomenės motyvuotų karių yra Lietuvos dvarininkai, kurie kariauja už savo žemės. Labai akivaizdis. Labai motyvuoti kariai. Labai motyvuoti. Nes žemės reforma plaukia ore. Apie tai kalbama yra propaganda ir ta, kur tas posakis, kad pažadėjo savanoriam žemės, o tai iš kur to žemės paimti? Tai iš kažko reikia atimti. Nu tai dalį to žemės galima paimti iš ten Rusijos tų, kur pabėgo, reiškia, biurokratų ir visokių ten statytinių. Nu bet kita dalis tai yra dvarai. Nu tai akivaizdu. Ir kai pasako, kad visi, kurie kariavo, reiškia, pažiūrėjau, nu, legionierė, ne, tie, kur kariavo Pilsudskio daliniuose, Austrijos, Vengrijos kariuomeniai, tai jie irgi buvo įrašyti į sąrašus tų, iš kurių žemę reikėjo tiesiog atimti. Nu tai jeigu tu save tokiam sąraše matai, nu tai kaip ir aišku, kur tu kariausi. Gerai, Valdai, tai pačiai pabaigai dar vat, noriu porą klausimų. Tai vienas, kaip tik dabar vat, palėtėm, nu, gal iki galo nebuvo nuskambėjęs atsakymas, tai pabandykim gal kažką tai sufiltruoti. Kodėl Lenkai Pilsudskį laiko nacionaliniu herojimu? Nes iš to, ką jūs pasakojate, tai nu, iš to, kaip pats Pilsudskis, kuris baigė savo dienas
Tai, nu, jis lietuvis. Kodėl Lenką jį laiko nacionaliniu heroju? Todėl, kad jisai sukūrė Lenkiją, būdamas lyderiu. Tai, ką gali, aišku, kad visa Lenkija kūrė Lenkiją, tai čia daugybė žmonių ir politikų ir kitų. Bet tas pagrindinis lyderis, tas jų nacionalinis herojus, kuris iš esmės atvedė į nepriklausomą antrą respubliką, tai buvo Juzefas Pilsudskis. Tai nebejoti. Žemaitijai gimęs lietuvis. Jis gimęs, tarp kitko, man atrodo, jau rytų Lietuvoje, bet jo tėvai abudu yra iš Žemaitijos ir susiženijo šiam trečių metų sukilime ir paskui bėgo, kad jų neišvežtų į Sibirą, pabėgo į rytų Lietuvą. Taip jie čia atsidūrė. Bet aš, pavyzdžiui, įsitikinęs, kad jie tikrai ten žemaitiškai išnekėdavo bent kai kuriais atvejais ir aš manau, nes nu, yra tokių žinių, kad Pilsudskis mokėjo lietuviškai. Tai iš kur jis mokėjo? Tai iš šeimos greičiausiai. Aš nesakau, kad jie gal lenkiškai kalbėjo, ten iš kur tas lenkiškumas, vėlgi turbūt iš šeimos. Bet kad tas lenkiškumas nebuvo priešiškas lietuviškumui, tai akivaizdžiai. Žemaitiškumui. Nebejoju, kad su Lenkų istorikas būtų šitą temą gerai pakalbėti. Ir tada dar vat, vienas klausimas, kurį vat, irgi noriu pačiai pabaigai paliesti, nes kažkaip vat, tam visą mūsų pokalbį irgi nenuskambėjo. Lenkakalbiai lietuviai. Kokią politiką vykdė Lietuvos valdžia jų atžvilgiu? Čia vat klausimas nuolat tam, matyt, laikotarpį. Nu kaip, ta politika priklausė nuo tų žmonių laikysenos tam tikrą prasme. Ir, nu kaip, įvairiai. Negali sakyti, kad vienaprasmiškai blogai. Nu veikia Lietuvoje Lenkų gimnazijos. Veikia Panevėžy, veikia Kaune, veikia kitur, reiškia. Tai egzistavo toksai dalykas. Niekas tų žmonių bereikalo į kalėjimus nesodino. Savivaldybių rinkimuose dalyvavo, kartais laimėdavo. Ne? Taip, kitko, gerai pasakė praktinį žodį. Esu girdėjęs iš Raimund Kliunovskį, kad pirmi savivaldybių rinkimai Kaune buvo Lenkų didelė pergalė ir tada centrinė valdžia pasakė, kad jūs susitvarkykit, nes likviduosim, jeigu tokią daugumą turėsit. Nu tai taip, tai už tai, kad tai buvo pavojinga, nu bet tai po pievekų sąmokslo Kaune, nu tai reikia suprasti. Pažiūrėkit, kas Lenkai būtų tokiu atveju. Labai ten vokiečius samožondus kas nors rinktų. Nelabai, aš manau. Tai čia yra ta valstybė, jinai jautėsi labai pažeidžiama ir jinai turėtų. Pačiom matymė Lietuvos valstybės, tai tas lenkiškumas nekėlė pavojus, jeigu nebūtų visų šitų įtampų. Jeigu, pavyzdžiui, būtų susitarę kažkuriuo tai momentu, dar iki 19 metų apie vekų sąmokslo, tai buvo visiškai realu, nes vokiečiams pasitraukus Lietuva ieškojo savo vietos. Tikrai galima bus tarp. Tai aš manau, kad būtų ten ir palikę tą Vilnių lietuviams, nes kitaip negali būti. Aš manau, būtų Pilsudskis sukūrę savo tą didįjį kūrinį, bet kitų pagrindų. Bet čia tas vienas klausimas. Kaip suprantu, Lenkai į mus žiūrėjo iš aukšto. Čia yra ta problema, apie kurią būtų galima plėstis, bet ar buvo kažkas klaidos iš mūsų padarytas? Tai žinoma, tai pavyzdžiui, ten ir kariuomeniai, kas tarnavo, ir kas save Lenkų laikydavo, tai, nu, tai visai ten su jais elgdavos, tai žmonėm ir daug kas nuoskaudų turėjo. Ir pavyzdžiui, Kauno Lenkai va, turi nuoskaudų, kad atėmė tą Sokolo bazę ir ten su jais nesiskaitė, reiškia, ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, jie tenai užsibarikadavė, tai išlaikė savo biblioteką, dar ten pamaldas lenkiškai, dar nu, tokius dalykus išsilaikė, bet nemažai, pavyzdžiui, Kauno Lenkų, nustojo būti Kauno Lenkais. Bijodami represijų, jie tapo lietuviais, lietuvinosi pavardės, arba bent jau per daug apie tai garsiai nerėkavo, gal ten tyliai melsdavosi lenkiškai ir viskas. Tai čia tokių dalykų galima pakankamai rasti, kaip ir Vilniaus krašte, tie lietuviai ten nebuvo nei iki galo pjaunami, nei iki galo glostami. Ir čia tokia yra, na, per vidurį tos tokios politikos, tai, bet kitai būt negali. Tokios tautinės valstybės sąlygom, tai taip yra. Bet kad, pavyzdžiui, žmogų žudytų už tautybę, aš nesu girdėjęs nei vienoje, nei kitoje pusėje, išskyrus vietinius kažkokius įvykius. Va toj demarkaciniai zonai, kurį buvo Lenkija ir Lietuva, va ten vyko baisus dalykai. Ten labai daug nuoskaudų iš žmonių ir ten visokie kaimas prieš kaimą, ten tokių tai. Bet, pavyzdžiui, Vilniuje veikia lietuvių skautai, labai nelenkiškos pakraipos, nu, bet veikia. Niekas gyvių tenai visai neuždarė. Jeigu kas nors ten vykdė kažkokią kultūrinę veiklą, taigi niekas jiems ten nedraudė daryti. Nu, ta prasme, tos tokios tautinės neapykantos iki galo nebuvo, bet nebuvo ir draugystės didelės. Žodžiu, buvo pakabinimas, kurį mes turim iki dabar. Nu,
mano nuomonė, kad mums reikėtų šitas žaizdas gydyti, nepalikti jų savigai ir žiūriu labai optimistiškai lietuvių-lenkų santykius ir taip pat manau, kad tai vis tik tai turbūt labai draugiškos tautos ir broliškos tautos, be jokios abejonės, kurios yra susijusios tokia išlikimo genų, jeigu viena yra ir kita yra, jeigu tos nėra ir kitos nėra, tai jos tiesiog turi draugauti kartu, bet tai ne ta sąskaita, kad vat, reikia viską dabar daryti, kaip lenkam būtų geriau ir tada jau čia bus gerai, nebus gerai. Čia yra tokia tauta. Lenkai yra tokia garbės jausmą turinti tauta. Ir jeigu su ja elgiamasi taip pat, tai yra gerbiant save, tai tada tu nusipilnai tokio pasitikėjimo palaikymą. Jeigu tu nulenki galvą ir netgi žinodamas, kad neteisus tu vis tiek pasiduodi, tada elgiesi kaip mužikas prieš poną. Ir tada tu nenusipelnęs jokios pagarbos, tada tu tiesiog esi mužikas ir tada reikia tave išspausti gerai ir išspausti iš tavęs naudą ir taip toliau. Tai va čia tas suvokimas tokių bajoriškų santykių, jisai ir yra kelias į sėkmę. Ir mes, jeigu eisim šito keliu, jeigu mes eisime per bendravimą, per pagarbą, per domėjimąsi, per išklausimą, tai ir sukursim tvarius santykius ir ištaisysim tas klaidas, kurios buvo padarytos nepriklausomybės kovų metu, nes šiandien mes tikrai turime sąlygas tą padaryti. Yra unikali situacija, leidžianti lietuvių-lenkų konfliktą paversti Lietuvos-Lenkijos sąveiką, kuri realiai vyksta šiandien. Čia turėtume, kad geopolitinis kontekstas mums dabar yra palankus. Ypatingai. Gerai, Valdai. Tai manau, kad mes pratęsim dar apie tas bajoriškus santykius. Tai spaudžiu dešinį, labai malonu visada su jumis pasišnekėti. Ir manau, kad ir žiūrovai tą taip pat vertina. Tai, o žiūrovam dėkui, kad žiūrit.